Sveikas, Vidai. Sveikas, Kestai. Prisėsk. Prisėdam. Žiūrėk, gavau mėlyną į voką. Klausimas būtų toks. Ar režisierius Ramūnas Cicėnas tave pasirinko Merkucijaus vaidmeniui tik dėl pavardės, ar turi ir kitų gabumų? Manau, tik dėl pavardės, nes gabumų aš tikrai neturiu. O aš norėjau realiai paklausti, o jūs turit kažkokių sąsajų? Ne, neturim. Ne. Bet jis gyveno šalia mano tėvų. O pagal amžių realu, kad buvo kažkokia galimybė, kad vat, gyveno šalia tėvų ir tu dėl to? Nemanau. Ne. Kadangi mane režisierius pasirinko tik dėl pavardės, dėl ko manai tave pasirinko? Mano pasirinkimo istorija tai yra absoliučiai juokinga, nes aš sportavau impulsą su Jaručiu. Jarutis papasakojo, kad dalyvaus miuzikle. Ir aš paklausiu, kokiam jis pasakė Meilė ir mirtis Veronoje, o Meilė ir mirtis Veronoje man asmeniškai yra numeris vienas miuziklas lietuviškas. Ir turėjau seną svajonę jame sudalyvauti. Justinui sakau, gal ką nors tu ten leptelk. Nu ir leptelėjo. Ar iš moterų sulauki daug pasiūlymų būti tavo Džiuljetomis? Baigęs spektaklis, gauni kažkokį laiškutį, po to per Facebooką parašo ir viskas, tavo ir baigės. Ir viskas? Jo. Ar esi kada nors dainavęs Jurgai serenadą? Jei ne, ką romantiškiausio esi jai padarė? Gal romantiškiausio tai buvo taip, kad buvo vienas jos gimtadienis. Aš išvažiavau anksti ryte kažkokią sugalvoti jai dovaną. Važinėjau, nieko originalaus nesugalvojau. Nusipirkau kaspiną ir paskambinau į duris. Jis sako, kas čia vyksta, atsiklaupu, sakau, tiek kiek už mane. Ar būnant Romeo geriausių draugų nepavydi jam Džiuljetos? Manau, kad pavydžiu. Klausau nuo interpretacijos, nes Merkucijus, žinai, jis toksai piesiai, bent jau Šekspyro, tai ten yra klausimas, kas ten jam labai patinka. Tu gi vaidini draminiam pastatyme, ne? Jo, bet aš vaidinu tavo vaidinį. Tebaldą. Tebaldą. Ja. Aš labai norėjau vaidinti Merkucijų. Aš irgi labai norėjau vaidinti Merkucijų. Ir dabar labai džiaugiuosi. Čia norėjai Merkucijų? Visur. Merkucijus geriausias Romeo ir Džiuljetos vaidmuo, tai čia faktas. Bet dar niekas nematė gero Tebaldo. Kiek kartų esi matęs Kęstučio Antanėlio Meilės ir mirties Veronoje pastatymą? Kur, kada, kaip? Mačiau 26 kartus Keistuolių teatre, mačiau porą kartų tuos areninius pastatymus, kurie vėliau buvo, tai va, 28 kartų. Viskas vaidinti. Dabar klausimą, viską atsakai, šaunuolis puikiai, einam namo.